Sveiki, eteryje Raseinių krašto televizijos žinias. Ir dabar trumpai, ką matysite šį kartą. Vakar Raseinių policijos komisariate vyko 2012 m. veiklos ataskaitinė konferencija. Praėjusią savaitę Viduklės Simono Stanevičiaus gimnazijoje jos mokiniai supažindinti su įvairių specialybių specifika. Konkurse Raseiniškių protai išaiškėjo komanda geriausiai pažįstanti savo kraštą. Ar prieš metus įsigaliojęs smurto artimoje aplinkoje įstatymas sumažins agresyviai nusiteikusių norą smurtauti? Šią savaitę mūsų krašto žiniasklaidos atstovams pateikta Raseinių policijos komisariato 2012 m. veiklos ataskaita. Susirinkusiems mūsų rajono žiniasklaidos atstovams policijos komisariato viršininkas Kęstutis Užemeckas pateikė 2012 m. statistinius duomenis apie nusikalstamas veikas, jų ištyrimą, vidinės ir išorinės problemas struktūrinėme padalinyje. Anot Kęstučio Užemecko 2012 m. buvo permainų metai. Tai ne tik persikėlimas į kitas patalpas, bet ir mūsų rajono padalinio prijungimas prie Šiaulių apskrities, o tai vyko praėjusiu metu balandžio 1-ąją. Viršininkas teigia, kad praėjusiais metais nusikalstamų veikų mūsų rajone palyginus su 2011 metais išaugo daugiau nei 200. Taip pat dideli skaičiai užfiksuoti asmenų padariusių nusikalstamų veikų esant neblaiviems. 2011 metais tokių asmenų buvo vos 87, o štai pernai skaičius išaugo iki 231. Įdomi tokia tendencija, kadangi 2012 metais Raseiniuose gyvenančių žmonių sumažėjo net 1000. Dabar Raseinių mieste gyvena apie 36 tūkstančiai raseiniškių, o užpernai fiksuoti 37 tūkstančiai. Tačiau, kaip matoma, iš statistinių duomenų, nepaisant to, kad gyventojų sumažėja, nusikalstamų veikų skaičius pastebimai padidėjo. Konferencijos metu paklausus apie vis dažniau į nusikaltimų ir vandalizmų sukurį papuolančią Ariogalą, kokių priemonių ketinama imtis, kad ariogališkai galėtų ramiau miegoti, Kęstutis Užemeckas teigė, tarėsi su mūsų rajono savivaldybe dėl vaizdo kamerų įrengimo šiame miestelyje, kurios tikrai padėtų ir būtų galima daug greičiau sureaguoti į vykstančius neramumus. Tokie pasikeitimai planuojami jau per šiuos metus. Praėjusį penktadienį į Viduklės Simono Stanevičiaus gimnaziją rinkosi ne tik mokiniai, bet ir svečiai. Tai įvairių profesijų atstovai. Paskutinis sausio penktadienis gimnazistams nebuvo toks kaip visada. Ta diena gimnazijoje buvo pavadinta karjeros diena, kurios metu mokiniai turėjo galimybę pabendrauti su įvairių profesijų atstovais individualiai. Pažintinės dienos metu gimnazijos aktų salėje mokiniai klausė įvairių paskaitų apie tai, kaip svarbu teisingai apsispręsti, su kuo sieti savo ateitį, į ką svarbiausia atsižvelgti renkantis atitinkamą specialybę. Po šios dalies gimnazistai rinkosi į atskiras klases, atsižvelgdami į tai, kokia specialybė juos domina labiausiai, o ten turėjo galimybę iš arčiau susipažinti su atitinkamos profesijos subtilybėmis, o to pasirūpino tų sričių specialistai. Tokia diena Viduklės Simono Stanevičiaus gimnazijoje yra surengta pirmą kartą, tačiau atsižvelgiant į mokinių susidomėjimą, jie tikrai ne paskutiniai. Mūsų gimnazijoje profesinio orientavimo kryptis buvo daug darbų, kryptyje buvo daug darbų dirbama ir anksčiau, bet nuo šių metų, mokslo metų rugsėjo 1-osios, mes įsijungėme į ugdymo karjerą į projektą. Ir buvo sudaryta mokytojų darbo grupė, paskirtas jos vadovas, pavaduotoja Danutė Janukienė, mūsų viena, sakykime, daugelio tokių inovacijų moderatorė gimnazijoje. Ir šita grupė nusprendė, kad reikėtų skirti netradicinio ugdymo dieną, kurią leidžia ir bendrieji ugdymo planai. Ir mes nusprendėme, kad turbūt būtų efektyviausias ir sėkmingiausias veikla, kai pabandyti viską sukoncentruoti į vieną dieną. Ir buvo spręsti mūsų mokslo metų pradžioje, kad būtent va ši diena ir bus tokia. Tikslas šios dienos – tai sukooperuoti visus, sakykime, galimas pajėgas, kad mokiniams sužadinti smalsumą, domėti savimi, savęs pažinimu, toliau galimybės pateikti, ir tiesiog praktinių išgyvenimų, patirčių ir tiesiog iliustruoti, kokių profesijų žmonės, ką ir kaip veikia, kokie sunkumai, kokios staigmenos, kokios galimybės jų laukia. Na, mes sutelkėme
noriu mokyti tokią grupę, kurią labai sudaro mišri komanda, labai gražiai atsiliepė mūsų buvę mokiniai, gimnazijos studentai ir specialistai. Toliau kreipėmės į moksleivių tėvus, įvairių profesijų atstovus ir ieškojame ir iš tikrųjų labai dėkoju, kad radome atsaką įvairiose įstaigose ir teisininkų, ir bankininkų, ir medikų ir iš tikrųjų garbus sąrašas apie, jeigu neklystu, apie 60 žmonių įvairių profesijų šiandieną kalbės mokiniams apie pasirinkimą, studijas, praktinę patirtį. Mokiniai buvo suskirstyti pagal interesų grupės, jų irgi yra apie 20. Sumoderavome tokias grupeles pagal jų interesus, yra lydintis, kuruojantis mokytojas ir vienoje grupėje bus 3-4 profesijos, giminingų profesijų atstovai, kitoje gal tik 2 ir apie 2 pamokas jie bendraus su šitais žmonėmis, atsakysi mokinių klausimus, nu tiesiog ves profesinio informavimo ir ugdymo karjerai pamoką. O dabar sakykite, kaip jūs matote, ar mokiniai susidomėjo, laimingi, džiaugiasi, kad yra tokia diena? Mokiniai laukia šitos dienos, nes mes ilgai galvojame, kaip juos pažadinti tą smalsumą. Vieni jį jau turėjo iš anksto ir tas jie domisi. Yra dalelė, kuriuos reikėjo galbūt pamotyvuoti, bet iš tikrųjų tai ir tėvų, ir mokinių iš ankstinė nuostata buvo labai, labai sakyčiau, teigiama ir atėjo su smalsumais. Žinoma, mes diferencijavome ir pokalbis, ir veiklą, ir šiandieną labai gražiai pradinu, kaip piešė profesijų traukinį, jie dar svajoja ir savo mintis reiškia emocijas piešdami. O jau vyresniesiems nuo 5 iki paskutinės gimnazijinės 4 klasės, jau jie konkrečios informacijos nori. Vakar paaiškėjo konkurso Raseiniškių protai nugalėtojai. Pirmą kartą mūsų krašto istorijoje buvo surengtas protų mūšio konkursas Raseiniškių protai, kurio tema mūsų gimtieji Raseiniai ir viskas, kas su jais susiję. Konkursas vyko 6 turais, kiekvienas iš jų buvo suskirstytas į atskiras temas, tokias kaip įvairūs klausimai, istorija, politika, geografija, žymų žmonės, vaizdai bei vaizdo ir garso medžiagos. Kiekviename ture buvo po 10 klausimų, o dalyviai turėjo lygiai 1 minutę laiko atsakyti į vieną iš jų. Konkurso dalyviai nestiko geros nuotaikos ir šmaikščių atsakymų, kuriuos vertino tikrų mūsų krašto žinovų sudaryta komisija. Tai Raseinių krašto žmogus 2012 bibliotekininkas Jonas Brigys, muziejininkė Loreta Kordušienė, Raseinių rajono savivaldybės architektūros ir urbanistikos skyriaus vyriausioji specialistė Gražina Pečkaitinė ir Raseinių šaltinio pagrindinės mokyklos istorijos mokytojas Jonas Janušas. Po 2 valandas trukusio konkurso paaiškėjo 3 prizininkai. Trečioji vieta atiteko komandai pasivadinusiai Pelėsis ir Kerpėm apaugę. Antrąją vietą iškovojo Raseinių šaltinio pagrindinės mokyklos mokytojų komanda pasivadinusi Šaltiniu. Na, o nugalėtojo tapo komanda save pavadinusi tiesiog mūsų miesto simboliu – Magdės. Tikėjomės, aišku, kad tikėjomės. Ne, iš tikrųjų tikėjomės mažiau, bet labai, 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 labai džiaugiamės, kad laimėjom pirmą vietą. Nuoširdus ačiū visom, iš tikrųjų mūsų kapitonė Gitana. Visos mūsų mergaitės buvo labai apsiskaičiusios, protingos ir mes, kaip sakant, laimėjom. Ačiū. Mes labai Linai dėkojom, kad jinai sugalvojo mus pakviesti ir suburti komandą. Ir kiek suprantu, nesunkiai ir susibūrė tą komandą, visi sutiko. Pasidalinam darbais, tiesiog ir vakarai skaitėm daug. Tai tik prieš konkursą tiek daug apie Raseinius sužinojot, ar kaip čia? Ne. Žinojom. Taip, taip, labai daug žinojom. Jūs visas Raseiniškas? Taip, visas Raseiniškas. Sakykite, ar gerai, kad vyksta tokie renginiai, ar jų reikėtų dar mūsų krašte, kad būtent toks renginys taptų galbūt kaip ir tradiciniu? Super, reikėtų tikrai daugiau. Kaip sakė, vat, kad po metų lauksim, mes jau sakėm ir po savaitės norėtumėm, kad vyktų tokie renginiai. Labai gerai, labai gerai. Nieko netrūksta, organizavime spragų nėra, viskas tvarkoje. Klausimai galbūt gal per sudėtingi ar kaip? Ne, tik pagyrimai organizatoriam ir nuoširdus ačiū, kad jie tai daro. Ar pažadėte, kad kitą met vėl dalyvausite ir vėl nušluosis? Žinoma, žinoma, žinoma.
Protų mūšio idėjos autorius Arnas Mitra tikino liko patenkintas įvykusiu konkursu. O ypatingai dalyvių skaičiumi, kuris išties nustebino, kadangi norčiame dalyvauti atsirado gana nemažai. Kokie įspūdžiai pasibaigus šitam protų mūšiai? Nu, labai šaunus, tikiuosi čia visiems. Tie įspūdžiai labai puikus, nes kas nežinojo to, tai sužinojo, ko nežinojo. Tikiuosi visi džiaugiasi taip kaip ir aš šio protmūšio organizavimu. Ar pateisino lūkesčius? Nu taip, pateisino, vis dėlto 10 komandų atėjo, nors tiesa bus registravusi 12, bet pranešė, kad dėl gripo epidemijos paskelbtos dauguma narių susirgo, todėl tik 10, bet tai yra tikrai nemažas skaičius kaip pirmam kartui. Ar organizavimas vyko sklandžiai? Taip, gan sklandžiai, tikrai negaliu nieko skūstis. Viskas puiku ir prizai, ir padėkos, ir registravimasis komandų, visų atsakingumas labai padėjo. Sakykite, prieš pradedant organizuoti šį renginį, ar tikėjotės, kad viskas susirinks? Iš tiesų nemažai 10 komandų, buvo pradžioje 12-10. Nu, šiaip nemažas susidomėjimas, tai nustebau šiek tiek šituo. Bet galvojau, kad gal tik bus kokius, nu, iki 8, bet 10 skaičius tai perkopė, tai labai džiaugiuosi. Ar kitais metais planuojate vėl tokį pat protų mūšį? Manau, jog tie, kurie ir laimėjo, ir kurie pralaimėjo, norėtų dar kartą persirungti ir ne kartą, galbūt tai būtų tradicinis, kiekvienais metais būtų Raseinių krašto protai. 2011 metų pabaigoje įsigaliojęs naujas įstatymas dėl smurto artimoje aplinkoje, ko gero, nėra palankus tik smurtautojams. Artima aplinka. Tai aplinka, kurią sudaro asmenys siejami arba praeitie sieti santuokiniais, partnerystės, svainystės ar kitais artimais ryšiais. Taip pat asmenys kartu gyvenantis ir tvarkantis bendrą ūkį. Įstatyme numatyta, kad nustačius smurto artimoje aplinkoje faktą, skiriamos šios smurto patyrusios asmens apsaugos užtikrinimo priemonės. Įpareigojimas smurtautojui laikinai išsikelti iš gyvenamosios vietos, jeigu jis gyvena su smurtą patyrusiu asmeniu. Taip pat įpareigojimas smurtautojui nesertinti prie smurtą patyrusio asmens, nebendrauti, neieškoti ryšių su juo. Kai taikomas įpareigojimas smurtautojui laikinai išsikelti iš gyvenamosios vietos, policijos pareigūnai nedelsdami užtikrina smurtautojo išsikelimą. Dar vienas pasikeitimas yra tas, kad gavę pranešimą apie smurtą artimoje aplinkoje, policijos pareigūnai atvykę į įvykio vietą arba patys būdami to įvykio liudininkai užrašo duomenis apie smurtą artimoje aplinkoje faktą ir pradeda ikiteisminį tyrimą. Smurtą patyręs asmuo skundo neteikia. Kita naujovė yra ta, kad policijos pareigūnai atvykę į smurtą artimoje aplinkoje įvykio vietą informuoja sumuštą asmenį apie galimybės gauti pagalbą ir su jo žinia praneša apie įvykį specializuotos pagalbos centrui, kuris gavęs pranešimą iš policijos susiekia su smurtą patyrusiu asmeniu ir jam pasiūlo specializuotą kompleksinę pagalbą. Policijos departamento duomenimis 2012 metais visoje šalyje iš viso užregistruoti 18 268 smurto artimoje aplinkoje atvejai, kuriuos patiria kas trečia moteris. Smurtą šeimoje patiria kas trečia moteris, tai manau, kad šitas įstatymas visgi palengvino moters dalį. Ji drąsiau kreipėsi pagalbos, kviečia policiją, yra iškeliamas iki teisminis tyrimas. Jei nereikia rūpintis, kad parašyti pareiškimą, skundą apie smurtą, įvykdytą smurtą. Vyras yra iškeldinamas, jinai lieka saugi namuose su vaikais, ne taip kaip anksčiau, kad reikėdavo jai pačiai kažkur tai bėgti su vaikais, o smurtautojas likdavo namuose. Tai manau, kad tas įstatymas tikrai yra, gal jis ir nėra visiškai išbaigtas, bet yra palengvina moteriai tikrai. Jūsų nuomone toks įstatymas, jisai galbūt reikėjo anksčiau jo, jau seniai, kad jis įsigaliotų? Ko gero, kad reikėjo, bet iš tikrųjų, svarbu, kad dabar įsigaliojo. Kad anksčiau moteris šeima, tai buvo šeimos reikalas. Smurtas šeimoje, tai buvo tik pačios šeimos reikalas, dabar jau įsikiša visuomenė, jau mes galim bet kas pamatę smurtaujantį ar vyrą, ar vaiką, ar dar kažką kreiptis į policiją, iškviesti ir tai bus sureaguota, ne taip kaip anksčiau, kad tai jūsų problema, jūs ir spręskitės. O jūsų nuomonė, ar išties toks įstatymas sumažins tos smurto atvejus šeimose, galbūt jūsų mažės ar nelabai? Manau, kad taip, dėl to, kad įstatymas kartu su bausme įpareigoja smurtautoje laikinai išsikelti, įpareigoja
tarkim, nesertinti prie smurtą patyrusios moters kažkurį tai laiką, arba smurtautojai pareigoja lankyti elgesio keitimo programą. Tai vėlgi smurtautojas nuvengs tokių dalykų ir įpareigos jį kažkaip tai atsakyti už savo veiksmus, prisimti atsakomybę. Ar teko pastebėti, kad moteris galbūt tapo drąsesnės, jau ryštingesnės, nebijo kreiptis dėl šito įstatymo? Žinoma, kad tapo drąsesnės dėl to, kad įstatymas jų pusėje yra. Tai jos tikrai ir skambina policijai dažniau ir iš tikrųjų dargi yra ir nedrasių moterų, bet jos pastebėjau rašo laiškus po smurto. Kitą dieną rašo laišką, jau matyt, kada atsigauna šiek tiek, parašo registruotą laišką policijai ir vėl policija į tai sureaguoja. Sakykite, kokios pagalbos gali sulaukti moteris apsilankius Raseinių krizių centre? Jo, bet apie krizių centrą tai gal norėčiau tiek pasakyti, kad iš tikrųjų nei auka, nei agresorium būti yra nemalonu. Ir tas jaučia kaltės jausmą, bejėgiškumą ir panašiai. Tai krizių centre gali suteikiam pagalbą ir aukai, ir smurtautojai. Ir taip pat liudininkams, dažniausiai, kurie tai yra vaikai. Tai va, vaikams mes organizuojam meno terapijas, individualias ir grupinės, organizuojam praktinius tokius užsiėmimus pagal lino programą, tai dirbama su vaikais. Aukoms organizuojam savipagalbos grupės, tėvystės įgūdžių ugdymo grupės ir dabar jau pradedam tokia naujai gal jausmų grupės organizuojam ir grupinės terapijas smurtą patiriančiom moterim, išsiskyrusiom, besiskiriančiom moterim, kad tiesiog būtų tokia atgaiva, atrastų jos save. Reikia save vertinti, kelti savo savivertę. Tai va, mūsų toks yra tikslas grupinių terapijų. Smurtautojams yra savipagalbos grupės ir yra, kaip mes dabar jau pavadinom, tai smurtinio elgesio keitimo programa. Čia tiesiog tas įstatymas įpareigojo vat, pakeisti mūsų ir pačią programą. O ar tie, sakykite, vadinami smurtautojai, ar jų visgi ateina, ar nes tai kaip ir nėra toks labai jau, kaip sakoma, toks dalykas, kurio gali didžiuotis, ir ar jie iš tikrųjų eina, ar kaip jie į tai reaguoja? Labai mažai. Smurtautojų, jeigu per metus skaičiuoti, tai būna 6, maksimum 9, bet dabar jau buvo, mes kaip tik darėm ir apskrito stalo diskusiją, čia su prokuratūra, su teismu, su policijos atstovais, su probacijos skyriumi ir visgi priėjom tokios išvados, kad reikia įpareigoti smurtautoje lankyti šitą programą, tai jie turės lankyti jau čia. Nori, nenori, tos 3 mėnesius jie turės išklausyti visą kursą, dalyvauti toj programai. Tai tiek šį kartą žiniose. Su naujausiomis žiniomis pasimatysime jau rytoj 18 valandą.